Sveiki, esu Akvilė Lencevičė, asmeninė trenerė kineziterapeutė, paauglių ir moterų trenerė, mitybos specialistė. Savo žinias nuolat gilinu įvairiose seminaruose, dalyvauju ir skaitau pranešimus mokslinėse konferencijose, aktyviai dirbu moksliniuose projektuose susijusiuose su sveikata. Šiandieną noriu su jumis pasidalinti savo patirtimi, dirbant su paaugliais. Dažniausiai jie ateina dėl kelių priežasčių. Atvedė tėvai dėl nugaros problemų arba antsvario, arba dėl to, kad jokie kiti būreliai nesudomino, o sportuoti sporto salėje su treneriu suteikia didesnį savivertės jausmą. Svarbu paminėti, kad pasirinkdami sporto salėje sportuoti su kineziterapeutu, paaugliai negalvoja apie sveikatinimą, jų motyvacija yra konkurencija su draugu ir čia turime nemažai darbo įdėti, kad pakeistume šį požiūrį. Sporto ir sveikatingumo centre dirbu jau ne pirmus metus ir galiu drąsiai teigti, kad paauglių vis daugėja kiekvienais metais. Taip pat ir jaunimo amžius jaunėja. Prieš 5 metus jauniausi buvo 16 metų. Dabar galima sutikti ir pradinių klasių mokinius. Tai yra nuo 7 metų. Mūsų sporto ir sveikatingumo klubas mano iniciatyvą pakeitė ir taisyklės, ribojančias, kad jaunesni nei 16 metų neturėtų teisės vieni sportuoti sporto salėje. Čia mes susidūrėme su nemažai problemų, kadangi paaugliai savarankiškai ateidavo, tėvai juos išleisdavo sportuoti ir tiesiog buvo neįmanoma žiūrėti į pasirinktus svorius, į visiškai jokios technikos ir judesių netaisyklingumą. Todėl priėjome tokį sprendimą. Šiandien aš pateiksiu kelis pavyzdžius, kurie vėliau suteiks galimybę diskusijai ir naujų idėjų plėtojimui. Pirmas atvejis tai mergina 12 metų, norinti pradėti sportuoti, nes toks sporto rūšies pasirinkimas visai šeimai yra patogus. Laikas derinamas asmeniškai, netoli namų, tėvams nereikia būti priklausomiems nuo vaiko užsiėmimo laiko ir vietos. Taip pat papildomas dalykas paminimas, kad mergaitė turi skoliozę. Mama norėtų daugiau dėmesio nugarai, mergaitė nori gražių kūno formų, pilvo preso. Tiesiog, kad atrodytų graži. Ką turime realybėje? Visiškai nesubalansuota mityba, jokių pastangų, kad tai pasikeistų, jokios pagalbos iš mamos, kad paaiškinti, padėti, galų gale duoti kitokius maisto pasirinkimus namuose. Ir aišku, paauglė tikisi, kad 2 kartai sporto salėje suteiks galimybę ir toliau valgyti greitą maistą, nekenkiant sveikatai ir galiausiai po 40 susitikimų mergaitė galės savarankiškai sportuoti, nes žinoma, pas mus tai tikrai nekainuoja pigiai ir tėvų tikslas kuo greičiau išleisti vaiką savarankiškai vieną patį, kad išleistų kuo mažiau pinigėlių, bet deja neatsižvelgiama į vaiko gebėjimus ir jo sveikatą. Tokiu atveju tikrai yra ne vienas ir būna labai sunku paaiškinti, išmokinti ir padėti išgirsti tiek paauglį, tiek mamą. Bet jeigu šis atvejis būtų su berniuku, tai prie viso to prisidėtų ir didelis noras konkuruoti su draugais dėl didesnių svorių, dėl didesnių raumenų ir sveikatą bei techniką čia mes visiškai pamirštume. Antras atvejis visiškai priešingas, bet jie galime didžiuotis. Mergina 14 metų įkalbėta mamos draugės lankyti sporto salėje. Mergaitė turi didelį antsvorį, sutinka važinėtis 2 kartus per savaitę su mamos drauge, kuris sportuoja pas kitą trenerį, net 50 km į vieną pusę, tam, kad pasportuotų. Pradžioje mergaitė labai uždari, labai mažai šnekanti, jokio fizinio aktyvumo, po pamokų grįždavo namo, tiesiog sėdėdavo ant sofos, telefone arba žiūrėdavo kažkokius filmukus. Žodžiu, jokio papildomo fizinio aktyvumo, jokio vaikščiojimo, dviračio ar dar kažko, kaip ir nemažai paauglių, tiesiog visiškai pasyvus laisvalaikis po pamokų. Ir po truputėlį, stengdamasi, skatinau ją, kad išeitų pasivaikščioti tomis dienomis, kuriomis bent jau nesportuoja. Aišku, tas reguliarus važiavimas į treniruotės 2 kartus per savaitę, jis nenutrūkstamas, jį visada atvažiuodavo. Taip pat, aišku, pradėjau kalbėti su ja apie mitybą.
ten vėlgi labai daug problemų, mokykloje beveik nieko nevalgo, grįžta namo, dažniausiai kokie koldūnai, virti, kažkas greito, kas visiškai nepalanku, norint numesti svorį arba bent jau jį normalizuoti. Taip pat jokių normalių vakarienių, dažniausiai kokie sumuštiniai, mama labai daug dirba ir mes čia turime labai didelę problemą, kaip paaiškinti mergaitai, kad negalima valgyti greito maisto, kad reikėtų pasirinkti kažkokią geresnę alternatyvą. Ir mes su ja pradėjome labai daug šnekėtis, naudojome tam tikras priemonės, kad kontroliuoti jos mitybą. Ir pasitaikydavo netgi tokių momentų, kai pavyzdžiui, mama nuperka kažkokių tai saldainių, sausainių ir tikisi, kad atvažiavus svečiams turės ko pavaišinti, ką mes turime, kad mergaitė, norėdama užkandžiauti, juos valgo. Tada mama daug dirba, neturi kaip pagaminti maisto, parveža namo pizzą pavyzdžiui. Ir gaunas tokia problema, aš stengiuosi, kad mergaitė normalizuotų savo svorį, kad priimtų sveikesnės maisto alternatyvas, mama visiškai nepadeda. Ir kažkuriuo metu pradėjus gerėti rezultatui, įvyko labai didelis lūžis ir mergaitė, būdama vos 14 metų, sąmoningai pati pradėjo kontroliuoti savo mitybą, atsisakyti maisto, kurį mama pagamina, pasistengti pati pasidaryti, pasirinkti sveikesnių užkandžių alternatyvas ir tokiu būdu mes sportavome tikrai nemažai. Paskui nutiko taip, kad ir nuotoliu pradėjo sportuoti jį pas mane jau tikrai po ilgo laiko ir mes pasiekėme savo rezultatų. Mes sugebėjome normalizuoti jo svorį, ji numetė virš 20 kg, tai tikrai turėjo nemažą viršsvorį. Ir kodėl taip įvyko, kodėl pavyko pasiekti rezultatą, nes mergina sąmoningai sugebėjo priimti teisingus sprendimus, galbūt net pasipriešinti mamai, todėl kad nesirinkdavo jos gaminamo maisto, nepasiduodavo jos pagundom, pradėjo tikrai nemažai vaikščioti, ji dviračio nemėgo, bet tikrai labai daug vaikščiodavo po savo miestelį, nueidavo, siūsdavo man nueitų žingsnius, sportuodavo, kartais net namuose savarankiškai sportuodavo. Ir čia buvo mano tas rezultatas toksai, kad sugebėjau parodyti, kaip tai daryti, kaip pasiekti ir man pavyko prisibelsti iki jos širdelės ir jai pagelbėti ir suteikti tas žinias. Beje, su mama mes labai mažai kontaktavom, mama tiesiog pasidžiaugdavo, parašydavo, kad šaunuolis, viskas gerai, bet visai nesikišo. Tai čia buvo labai geras disciplinuoto vaiko, disciplinuotos augančios merginos bruožai ir aš tikiu, kad tokie vaikai tikrai gali pasiekti didelį rezultatą, bet tai būna labai retai. Labai retai. Dažniausiai mamos pasiduoda, vaikai pasiduoda ir mes turime tą tokį labai blogą rezultatą dėl to, kad tiesiog nėra pagalbos iš išorės ir 2 valandos sporto salėje jiems tikrai nepadės. Šiuo savo įrašu labai norėčiau paskatinti, atrasti ir komunikuoti ne tik su mokytojais, ne tik su neformalaus ugdymo specialistais, tačiau ir su pačiais tėvais apie vaikų fizinį aktyvumą, apie vaikų sveikatos būklę bei taisyklingų sveikatos įgūdžių formavimą. Čia mes turime labai didelių problemų ir tiesiog atsisakydami ir numesdami visas tas problemas kažkokiam treneriui, mokytojui per fizinio ugdymo pamokas, tiesiog apleidžiame ir savo vaiką. Todėl labai norėčiau paskatinti, kuo daugiau apie tai kalbėti, kuo daugiau suteikti apie tai informacijos ir skatinti domėtis pačius tėvus.